Sveiki visi. Pirmą kartą šiais metais ant ledo. Tai vat. Kol kas vienas tuščias ežeras, užšalęs. Pasibandžiau ledo storį jau. Ką žinau, kokie 5-8 gal centimetrai prie kranto. Bandysiu čia šiandien gaudyti lydekas, ešerius su švytuoklėm, su vaibais. Pabandysiu pavaikščioti, pašvyturiuoti. Kaip ir sakiau, pirma žvyba ant ledo. Kažko labai baisi nesitikiu. Tiesiog prasiblaškyti. Plius, kaip ir pusiau žygis čia toks gavosi, tai varysiu su nakvinė. Vakare draugai atvarys į šalia esančią prie laužo stovyklą ir patusiavosim ir rytoj galbūt vėl bandysiu čia žvejoti. Kokį gerą pusdienį atodrėkis, dabar kažkur plius vienas, nuo medžių lašo bėga viskas. Tai vat, bet naktį vakar buvo minus 4, minus 5. Tai vat, su lemene gelbimasi, toje dar smaigus išsitrauksiu. Susirišiu meškerėlę ir varysim. Na, jau spėjau guzą įsistatyti. Su nauju graštu. Gers. Kažkaip atlenkiau, atrišau ir buvau surišęs abi dalis. Atlenkiau, kai davė. Tai va, gerai, nieko nelaukiam. Ruošiam meškerės varam žvejoti. Ir 5 metrai nuo kranto. O gėlis tik 0,9. Bet užtat ledas storas. Nu, toks kažkoks. Pirma bandysim ant šito rapalo. Kažkaip daug vilties turi. Kad jis gali šiandien sudirbti labai. Per seną sekėtės praeitį.
čia jau gilė biškį. O, visas metras. Neįtikėtina. Tiesiog neįtikėtina. Tai priversi mane kišti ant savo ranką dabar. Čia jau matosi, kažkas žvejojo dieną kokia prieš. Tai per seną sekėtės dar praeisio, gal čia šerėsi kas nors, ką nors. Bet matosi vietinį, nes žino gilį, tam biškį šonę pabandžiu 0,9 gilis. Čia prie pat, kur išvaikščiota jau kažkur minu 1,2 gilis. Tai va. Bandom, grėžiam ir žvejojam. Labai daug čia kažko nesitik iš tam ežerė, nes ežeras prie pat didelio miesto. Nu didelio, šiam rajonui didelio. Tai, tai va taip. Pirma žuvis ant ledo šiais metais, ešerys. Iš pradžių toks buvo stukt, nesupratau, ko aš čia tu galvoju, what the fuck, stukt, geras, iš pavašyto medžio. Ešeriokas. Buvo prisilietimas. Dar vienas kopustinukas. Ant vidurinio kablio vėl. Sakyti, prie medžio.
Na. Koks. Koks žvėris. Nu, nežinau, ar... Ar namuose sėdėti ant sofos, ar va tokius traukti. Kol kas du, tai... Nežinau. Bet... Kadangi ant ledo dažnai neišvažiuoju, tai nežinau, man tai tikrai pramoga, nors ir tokius traukti. Šmyk šmaki. Geras. Yeah! Žuvės! Viduržemė. Sekantis, taip. Gėlis toks. Visur, 9 cm. Visa šitą įlanką tiesiog žolynas turėtų būti vasarą. Antras jau šiandien užkabinimas. Žiūrėjau, sėklų daug žolių, tai vis tiek kažką ant dugno rasi, tai jau, nežinau, sakau, antrą kartą užkabinu. Vieną kartą jau išsitraukiau taip užkabinės. Tai ačiū Audriui Unikui už tą tokį, nežinau, pamokymą. Kažkada žiūrėjau čia jo video irgi. Nuo ledo ir tiesiog rodė, kaip atsikabinti, pasidaryti atkabeklį. Tai iš mandarinų tinkliuko virvės ir tiesiog svarelio. Tai ledas. Jau vieną kartą išsitraukiu, dabar vėl užkabinau, eisim atkabinsim. Parodys, kaip atsikabinti. Ja, turim užsikabinusią rapelą. Tai pabandysim. Tai va, aparatas toks. Karabinas nuo citrinų geltonas tinkliukas ir kad patogiau būtų, čia alpinistinė tik tai svirvė, 2 ar 3 mm. Nežinau, kam naudoja jie alpinistinė, bet anyway. Ir suviniota tiesiog ant fomo, kad lengviau ir patogiau būtų čia žaisti, tai darosi va taip. Liopu, užkabinė. Kad neužsikabintų šniūras. O taip. Nuleidus. Ai, pekla. Ir šitą užkabinu. Opa. Rastas. Hren žinot, kas čia buvo. Bet va. Išlupau. Žuvelioką. Geras. Aišku, čia po to išpainėt. Biški vargo vakarienė, bet jau antrą kartą išgelbėjau savo rapalioką.
Turiu. Trys žaliaukai. Žiūrėkit, koks monstras tiesiog. Tiesiog monstras. Nekoks oras, biškį dulksna eina. Atodrėkis. Taip, 40 skilių, iš 40 skilių 3 ešeriukai. Sprindžio dydžio dar 15 išsigrėžiau. Nu ir taip varysim, ką aš žinau, link stovyklos. Stovykloj Hebra malko priruoš. Ant vakarą ateisiu prie laužo pasišildyti. Gers. Tai nu kažkoks upeliukas išteka, tai properša. Ne kažką. Gerai, nu čia ir apsistosim bus čia, greičiausiai mūsų stovykla. Čia liko kokie 20 mekečių padaryti, ne? Gerai, bandom. Iškelt pabandys pakaitaliot masalus. Turi tokių vat blizgučio. Įdomiau. Čia keletą skilių įsigrėžiau. Šiek tiek giliau, kažkur pusantro metro. Ir pabandysim pakaitaliot masalą. Iškiai. Padaužyti. Į 90 kečių sulaukiu Hebros ir viso, varysim kurt laužą, ieškot malko, statytis būstus ir ką, gerai leis laiką prie ugnės. Tai va, iš 90 kečių 5 šeriukai tokie. Dar man atrodo turėjau lydekos kibimą, nežinau, į netingėsią vakarę pastatysi skritulį. Tai va, viso, tiek žinių. Einam kuistis stovyklą. Rytas, šiuo ryta palapinio miestelis išdygo. Ir stovyklavietė. Didumą nakties lyja. Arba baisus atodrėkis buvo. Kapseno visą laiką į tentą. Ežeras tai toks, ką aš žinau. Visur šlapė. Šiandien greičiausiai nebežvėjausi antrą dieną. Vakar iš 90 kečių 5 šeriukai. Tai nežinau, čia ar apsimoka ant šitos balos važiuoti. Ežeras vadinasi Kampuotis. Prieš švenčianėlį. Tai va. Ką, pavalgyt pusirčius ir varyt atgal namo. Ežeras visas šlapės. Visur vanduo. Šiam kartui būtų tiek. Ačiū žiūrėjusiems ir susitiksime kitame video. Iki.